Sveiki draugai, čia aš Ves ir šiandien mes bandysime labai keistą žaidimą pavadinimu Tabs arba visiškai tikslus kovos mūšio lauko simuliatorius žaidimą. Gerai, mes turime kažkokį kovos mūšio lauką. Wow, palauk, mes galim viską priartinti. Ir aš dabar čia turiu kažkokius akmens amžiaus žmonės su lazdomis, kuokomis. Ką? Žinot ką, pažiūrim, kaip seksis šitiems bičiuliams kovoti. Wow, labai greitai čia viskas. Tave užmušė su uodega? Važiuojam toliau. Išbarsam šiek tiek tuos ietis mėtančius draugus, bičiulius ir žiūrim. Gal kaip nors susitvarkys su juo? Kokia jūs čia kalba šnekat? Hei, hei! Primena Steam medijos brolius. Hei, hei! Nu, nu! Rimtai, ar vienas susitvarkys prieš tą? Ar tu jakauji? Gražios sakys, kur tu žiūri? Net nesuprantu. Kažkur aplinkui mane žiūri. O jeigu mes tiesiog paleistume dvi balvono armijas, tik su lasdom, muštis ar pusai, žinokit, man labai įdomu, kas čia dėsis. Wow, wow. O čia ne visi, kas guli, yra mirę. Eikia savo. Pasakykit, kad raudoni laimės. Aš dabar taip pažiūrėjau sergu. Prašau, sudaužyk visus. Pala, prieš ką jūs dar kovojat? Ten kažkur paskendęs tuose palaikuose yra raudonas, gyvas ir sveikas. Kaip sekasi, bičiuliai? Jam reikia kažkaip išlysti. O, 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 išlindo. Prašau, laimėk. Prašau, raudonas. Yes. Yes, laimėjo. Karalius? Nu gerai, tegul ir karaliai kovoja. Katapultas. Va, radau katapultas. Ir tada dar kokį vieną... Kitą mamutą pastatom čia, kad... Kas jam buvo? Ne. Kažkur kitur padėsim jį. Nu ką, pirmyn visi pasiruošę, jėgos lygios... Kovokit, nežinau, parodykit man kažką... Jokingo. Ui, ui, maršas karalis. Abu karaliai. Bet tie karaliai turbūt neblogai kovoja ir dar daug gyvybių turi. Rimtai, srovė neša. Palaikus. Dar kažkas gyvi? Katapultos! Eikit savo. Dar vienas karalius gyvas! Eikit savo. O! Tu čia išvengiai jo akmens? Nesupratau, kaip? Wow! Kas čia per smūgis buvo? Merginos, jeigu jūs kada nors rasit vyrą, kuris jūs žiūrės tokiu žvilgsniu, nepaleiskite, būsit laimingos visą gyvenimą. Ką jūs darot? Wow, wow, wow. Abu karaliai vis dar katapultos susimildamos. Eikit savo, va čia tai kova. Į užpakalį! Tai taip negražu, šauti strėlės į užpakalį. Okei, lankininkas tiesiog, nežinau, žiopso... Dairosi! Eikit savo. Ar jūs jo kaujat? Minotaurai? Kas čia per velnės? Gerai, tebūnė sumaištis. Wow! Šitie truputį per galingi. Man įdomu, ar tik tai ne minotaurai paskutiniai liks gyvi ir pešis tarpusavį. Ką jūs, lankininkai, darot? Visiškai nieko prasmingo. Okei, šitas minotauras dar gyvas, tik tai ne... Gerai, ateina karalius. O, padaryt tvarkos! Eikit savo.
Wow! Tai visgi karalius pats kiečiausias! Na ką, draugai, dėkui visiems uždėmesi, su jumis buvo aš Fėjas, jeigu jums patiko šitas video, būtinai paspausite like, jeigu jums patiko šitas žaidimas, būtinai parašykite komentarų sekcijai, ar norite daugiau išvysti būtent šito žaidimo epizodų. Prenumeruokite šitą kanalą, paspauskite ant varpelio, kad gautumėt pranešimus apie sekančius video bei tiesioginės transliacijas, o kol kas visais atsisveikinu, linkiu visiems sėkmės, myliu, bučiu, apkabinu, spaudžiu dešinę, duodu žaibą ir pasimatysim kaip visada kitą savaitę.